Žodžiu, situacija buvo tokia, kad nusikarantininau save, nes nusipjoviau kojos gabalą su daktarų pagalba. Tai sumąsčiau, kad man reikia statyti tankus. Mažiukus tankus, 1,35 mastelio. Tokius va. Pradžia vieną iš tankiukų. Nusipirkau biškį dažų ir nebuvo kur jos man laikyti. Ant stalo nepatogu, dėžutė nepatogu, nesimato nieko. Pradedi dažytas, ar reikia tai vienos spalvos, tai kitos spalvos. Pradėjau jos kažko ieškoti. Radau pas lenkus. Nu, lenkai viską. Ne kažką, tas brangu. To, matosi? Mhm. Jo, matosi gerai. Kur čia jebra? 20 eurų už 4 stalčiukus, arba 6 stalčiukus, 20 arba 30 centų kločio. Plius šipingas kažkaip atrodė daug. Tai sumąsčiau, kad reikia paimti, išpjaut. Pasėdėjau porą, kokią savaitę laiko prie modeliukų. Išsipjovau va pradžiai tokį. Nes niekur neradau visiškai jokių matmenų, tai nusipirkau porą dažų atskirai. Pasiėmiau matmenį, susipraižiau, gerai, telpa. Daug dažų telpa, tiesiog dabar jau nebetelpa net. Esmė gavosi, va, susistandartizavau pas save, pagal tų lenkų idėją. Dariau, kad būtų su stalčiukais vieni, pasidariau, kad kiti būtų be stalčiukų, tenai kažkaip stoveliai. Kaunas pagalba, nuėjom į lazerinį, išpjovėm. Keturių milų fanieros. Ten kažkokių tai didelių tarpų nebuvo. Faniera irgi plius minus tarp 3,5-4 storio, tai irgi tinkama. Sueina, susiklyjavo, laikosi. Tai va, turiu dabar du stovus. Vieną mažiem dažam, vieną dideliem dažam. Vieną stalčių bloką kampinį, vieną šiaip randominį stovelį su lentynėlėm. Teptukams nėra stovelį? Ai, turiu teptukams stovelį, bet nenufotkinom tik tai, kad... Va, stovelis teptukam. Matosi? Jo, tai... Trys sluoksniai... Kas susidėjo, čia va dar pipetėm. Čia mažesniem, didesniem taptukam, švirkštas, bambukiniai šiaudeliai, dar kažkas. Tai va, tai pasidariau tokius, ne viską išsipjovau, dar liko stalčių keli blokai neišpjauti, bet jų nėra kur dėt man ant stalo, tai taip ir stoju failuose tik tai. Jo, stalčiukai atsidaro dar, telpa daiktai, tanko gabalai irgi telpa. Toks ir projektas, ganėtinai greitai susikonstravo, išsipjovė per tie, per du vakarus išsipjovė mane. Ja. Tai ilgiausiai užtruko sumodeliuoti. Visą kitą kaip ir greitai gavosi. Per vieną vakarą tose pusė visų detalių išsipjovėm ir baigėsi. O tada radom klaidas failuose. Jo, tada radom klaidas failuose, pasirodo, failai... Ne tie failai, kai užvadini du skirtingus failus to pačiu vardu ir tą patį daiktą vis dėlto užsaugai. Tai jo. Nu, antrą kartą teko atvažiuot. Ne, bet tai čia vienintelė kliūrta realiai tokia didesnė buvo. Gal biškiai reikės dar pareguliuoti va šitą va didesnių dažų stovelį, kad ne taip giliai sukristų dažai, nes dabar kai įkiši dažus, tai va. Angaliuko tik tai pats galas matosi tų dažų. Va, matosi. Tai kokio poralono ar polietileno putinto? Jo, kažkas tokio, bet vis tiek greičiausiai, kad reikės daryti daugiau šitų stalelių, tai... Padaryk pušapą dažų tam. Ja. Ir jau nebetelpa man dažai tam mažesnių dažų stadalyje. O tai jo, kiek laiko trunka surinkti tą tanką? Plastikiniai jie beje, ne? Jo, tankai plastikiniai...
tirpsta nuo realiai blogo žvilgsnio plastikas. Jeigu piktai pažiūri. Jo, piktai pažiūri, tas plastikas jau ištirpęs, žiūri ir detalių pametėjai, nes labai mažytės. Aš ir tai perku pačius didžiausius, 1.35, tai va. Modeliukas po tokio dydžio, tai jo, jisai nėra didelis tikrai. Čia jau didžiausias, kokį nu, standartiškai gali nusipirkti. Bet šiaip klijavimas tai greitai, greičiausia dalis viso darbo, visas sudėtingumas yra nudažyti taip kaip nori. Klijavimas tai čia yra greičiausia dalis, tai gali ten pasirinkti su vidum, gali be vidaus modelį pasirinkti, jeigu nori užsiknist su pilnu interjeru. Esi jau tanką kokį nors pabaigęs ar prie pabaigos gal koks nors. Tai va tas, kur rodžiau, šitas tank destroyeris, tas arčiausiai pabaigos pas mane yra, tai... Štugas ar koks? Ne, su 85. Ai, tai šitas. Jo, turiu T90 pradėtą, surinktą, laukia dažymą eilėjai. King Tigeris surinktas, irgi dažymo laukia eilėjai. Zimeritas yra ant Tigerio? Nėra reikės daryti. Jo, tokios, tai ten iki tokio lygio darysi, kad tik nudažysi ar ten ir sendins ir ten dar kurvo pradėsi. Pilnai, žvyro, malkų. Aš dar kaip gera žmona Giedriui pasakiau, kad būna radio controlled moduliai tankams. Jo, įmanoma padaryti, turiu tanką, kurį įmanoma padaryti RC. King Tigerį su guminiais vikšrais.